Aš žinau, kad tai, ką dabar pasakysiu, Žygimantui sukels šypseną. O tu nekreik dėmesio į tas jo grimasas ir sakyk. Veidas ledinis. Lietuvoje kai kurios manekenės milijonierės. Oi, negaliu. Oi, prajuokinai. Kas šitas milijonus moka? Aš irgi girdėjau, kad Lietuvoje jaunutėms manekenėms už praėjimą podiumų mokama 20 litų. Indra, tu ko nors nesupainiojai? Bet jos tos turtingiausios manekenės tai rūbus demonstruoja ne tik Lietuvoje. Nežinau, ką jos ten demonstruoja, bet manau, Indrutė tave apgavo. Neapgavo. Nu, nusiramink, neapgavo. Ar gali vaikas, na, tiksliau, 15-metė ar 16-metė paauglė visiškai legaliai ir vien savo jėgomis per metus uždirbti pusę milijono? Milijoną! Ar dar daugiau? Taip, sako Jurgita Kigolė. Modelio agentūrai vadovaujanti moteris nesykį matė pribloškiančias gražių lietuvaičių sėkmės istorijas. Yra nemažai merginų, kurios uždirba daugiau negu galbūt jų tėvai per visus metus sudėjus. Tų sumų negaliu įvardyti kiekvienos. Yra tokių, kurios uždirba labai labai daug, kurios galbūt ruošiasi netgi savo ateičiai pirktis butus, mašinas ir taip toliau. Jaunos, lieknos, savitų veido bruožų merginos mados pasaulyje tiesiog graibstomos. Štai pernai viena Jurgitos agentūros manekenė, 16-metė Agnė Končiūtė iš Mažeikių, per savaitę tapo tikrų tikriausia madų šou sensacija. Princese virtusi pelenė demonstravo kone visų garsiausių pasaulio dizainerių kurtus drabužius. Mūsų Agnė padarė viską, ką tik galėjo padaryti. Jinai pradėjo nuo Londono, Milanė, jinai padarė Dolce Gabbana, Armani, jinai padarė Ferre, jinai padarė Versus, jinai padarė, net nepamenu visus, ką galėjo geriausius dizainerius. Nuvykus į Paryžių, jinai padarė Diorą, jinai padarė Chanel, jinai padarė Valentino, jinai, nu, aš net nežinau tokio, kurio jinai tiesiog dabar taip galvoj greit nesudėlio, ko jinai nepadarė. Griežti, lengvai įsimenantis Agnės veido bruožai, skvarbu žvilgsnis bei tobula figūra pripluoškė pasaulį. Lietuvaitė per savaitę padarė stulbinamą karjerą Europoje, tačiau dabar Agnės geidžia ir Ameriką. Jinai dabar yra tas modelis, kurį nori visi pašnekinti, kurį nori paimti darbam ir taip toliau. Tai va, tiesiog tos madų savaitės, ką jinai įdėjo į tai, dabar jau pradeda nešti daug didesnius rezultatus. Jurgita įsitikinusi, tokių šlovės istorijų mūsų krašte galėtų būti dar daugiau. Juk pilna nuostabius plaukus, veika oda, gražią figūrą ir originalius veido bruožus turinčių lietuvaičių. Tačiau net tokiems originalams prasimušti ir sužibėti tarptautiniuose madų šou labai sunku. Juk tada, kai vyksta pasirodymai, į Londoną ar Milaną plūsta tūkstančiai gražuolių iš viso pasaulio. Konkurencija tiesiog žvėriška. Reikia, kad pati manekenė, pats modelis labai labai savim tikėtų, pasitikėtų ir spinduliuotų pozityvų. Kad jinai išsiskirtų iš visos minios. Atrankose į darbus pas dizainerius būna labai labai daug mergaičių. Kad tave atsirinktų, tu turi išsiskirti, būti kitokia, turi tikėti tuo visų pirma. Tikėti savimi dar sudėtingiau, kai tau vos 14 ar 15. Taigi praėjusią savaitę Kaune merginas, kurios jau šį vasarį savo laimę bandys Milano madų savaitėje, Jurgita sukvietė į specialią grožio stovyklą. Kadangi mergaitės yra labai jaunos ir būtent šitos mergaitės yra ruošiamos madų savaitė, kurios vyks neužilgo, tai kad neišmest jų jūrą, išplauks ar neišplauks, nieko nemokančių, nieko nežinančių ir taip toliau, tai nusprendėm jas paruošti. Kaip rengtis, ką kalbėti, kaip pasidažyti ir galų gale netgi ką valgyti. Atsidūrusios užsienyje pačiame madų industrijos sukūryje, kai kurios jaunos merginos viską pamiršta ir jaučiasi lyg kosmose. Neretai būtent taip ir prasideda baisios istorijos apie pervargusias, išsekusias, ant podimų griuvinėjančias ar kokiomis baisiomis lygomis susirgusias nepilnametės. Kad lietuvaitėms tokie dalykai nenutiktų, Jurgita pradėjo nuo elementariausių dalykų. Visų pirma, manekenės maistas. Nemaitinam duonos kriaukšleliu, bet valgom sveikai. Valgom salotas, verdam košės, gaminam vištieną ir tikrai nemarinam badu, bet tiesiog tas gaminimas yra tuo pačiu labai svarbus, kad jos žinotų, kaip pagaminti tą maistą, kad jis turėtų kuo mažiau tų kalorijų. Mergina, kuri sveikai maitinasi bei sportuoja, niekada nebus per stora, tikina modelių vadovė. Tiesa, lietuvaitėms
trūksta ir elementarių grožio žinių. Tenka mokytis vaikščioti, pasidažyti, tinkamai apsirengti ir kaip elgtis, kad tūkstančio merginų būryje būtų pastebėta būtent ji. Vienos nori pakeliauti, pasaulio pamatyti, kitos nori pinigiai užsidirbti, kitos nori karjerą padaryti ir pripažinimo sulaukti. Tai tie lūkesčiai yra labai skirtingi iš tikrųjų kiekvienos. Naujas veidas ir supermodelis tikrai gauna skirtingai, bet tai yra nuo 500 eurų iki galbūt kokių 10 000 eurų. Modeliai, kurioms dievas ar motulė gamta nepašykštėjo tinkamų duomenų bei išskirtinės išvaizdos, visada turi darbo. Taigi, jei vilioja kelionės ar milijonai, bandykite laimę. Juk jau visai netrukus prasidės naujausiųjų mados kolekcijų pristatymai ir ant podiumų žibės naujos žvaigždės. Netrukus laidoje Mama muzikos apdovanojimuose stiliaus policija. Kaip Giedrius Drukteinis ir Mantas Petruškevičius demaskavo netinkamai pasipuošusią žvaigždę. Kas čia pas mus iš Kauno? Aš. Na ir kaip Kaunas, dar gyvas? Kodėl dabar klausi? Girdėjau, kad griaudė iš sostinės atvykęs hip-hopo desantas. Paik tu savo, neįtikėtų, savo, kad jūs Kaune klausote tik rusišką muziką. Viską mes ten klausom, kodėl tik rusišką? Šį kartą buvote priversti paklausyti ir kitokių melodijų. Pusgava rašto, tai nekrasyva, nekrasyva, inestraina. Lietuvos muzikos padangyje driokstelėjo neįlinis įvykis – Mama muzikos apdovanojimai. Išskirtiniam reginiui garsiausios mūsų žvaigždės ruošiasi ištisą savaitęs. Ponios bei panelės derino drabužius, kursavo po parduotuves ir išsunkė dizainerius. Buvo pasakyta, kad smokingai ir suknelės žemesnės. Žemiau kelių ir taip toliau, visa kita, tai tas šiek tiek aišku apriboja, bet labai aiškiai kryptis, kaip reikia stengtis, tai pakankamai nesunkiai. Tiesiog apsirengiau savo siūtą sijoną, juodą bliuskę ir papuošalus kurie buvo po ranka. Daug dėmesio tikrai neskyriau. Nors Lietuvos žvaigždės apdarus rinkosi bei siuvosi labai atsakingai, apdovanojimuose pasirodęs Giedrius Drukteinis iškart pareiškė. Kritiko šį vakarą tikrai bus. Visų pirma todėl, kad anaip tol ne visos garsenybės pasipošė tinkamai. Pavyzdžiui, bosai. Nuo kodėlgi jie nepaisė to, kas parašyta kvietime? Nematau šį didelės tragedijos. Visų pirma, kad gerą nuotaiką atsineštų ir padorės manieras, o jau ten kokiais batais abė ar kokia suknelė jinai vilkė, tai yra antrailis dalykas. Netinkama apranga ano Drukteinio dar ne pati baisiausia nuodėmė. Būtų kur kas blogiau, jei kokia išsišokėlė žvaigždė siaubingai pavėluotų ar į apdovanojimus iš viso neatvyktų. Dabar madinga snobų tarpe ateiti šiek tiek pavėlavus, neva tai parodant, kad jie turėjo kažką tai svarbesnio veikti, negu kad iš šitą renginį ateiti. Bet jeigu ten pasakyta, pakvietime nurodytas laikas, tai prašom jo laikytis. Arba tu su mumis, arba tu, kaip sakant, esi čia prašaleivis ir atsitiktinis. Kaip etiketo ekspertas Drukteinis ir stiliaus žinovas Petruškevičius auklėjo Lietuvos žvaigždes? Kas ir kiek išleido savo papuošalams bei kitoms grožybėms? Ir kokių klaidų ateityje turėtų vengti mūsų garsenybės? Išskirtinis pasakojimas apie įspūdingiausią muzikos elito šventę jau rytoj karamelinėse naujienose. Mielas merginos, iki tetulės atvykimo liko labai nedaug laiko. Tai tu supažintinsi ar ne? Nerekomenduočiau, tačiau jei labai norite, galėsiu suvesti. Kur ten sakinai buvo išvykusi į Australiją? Ne, sakė Amerika. Nepataikėte į Burkina Fasą. Aik tu savo, kur čia? Koks skirtumas, kad tu Google'es neturi? Pasimatysim rytoj, nevėluokite, pasipuoškite, atsisveikinimo vakaras turi būti labai gražus. O mūsų laidos kartojimą galite išvysti svetainės lnk.lt video galerijoje. LNK GO. Iki rytojų, Žygimantai. Ate. Iki greito.